Nuvarėm gal kokį kilometrą, gal biškį jau daugiau. Ir labai norim gert. Bet saugom, o mašina. Pamojuokim. Aš tikiu, kad kažkas sustos ir mumis paveš vis tiek. Ane? Iš kur geriausi penibordai? Steresport.lt. Per kalnus ir ne tik važinėja viską per bangai, per bangą. Tai buvo viena įsimintiniausių kelionių žemynų. Apie 10 km mes vien leidomės nuokalnėmis stabdydamis savo suplėšytais batais ir prasilenkdami su mojuojančiomis mimikomis. O duobės kaip Kaune. Liepia išvaryti 150 metrų, nes tai sako nelegalu ir iškvies momentus, jeigu mes toliau būsim. O tas bičiukas mumis seka su savo mašina. Su palyda. Užuodžia butelį tikriausiai. Where are you from? Lithuania. Lithuania? Do you know? Never been. But you know. I know, yeah, of course. No support, I know. In Marcellonis. Oh, okay, so you're like basketball fan. No, yeah, I used to. Tai ką mes čia darom? Atvarėm, pastroičin biškį. Žinai, už kelią reiksiu sumokėti. Tai va, lampų karočią atnešiau, grūščikas pabuvau. O to mus sakė, va dabar labai maladės, tikrai daug šneka ir labai protingai. Ir visiškai mano ideologija. Galiu padėti ant žemės. Taigi aš grūščikas. Iki Tesalonikio ir Graikijos pabaigos tikrai 3-5 kilo. Bet mes šiandien jos norėtume įveikti, aišku, tikriausiai neįveiksim. Kad ir būtų mėgoti iš tikrųjų kokią makę parkingę, būtų irgi visai nieko. Tai va, žiūrėsim. Kai bus, tai bus. Tiek šį kartą. Ok. Cut. We're making the move. Kaip tau šitas bičiukas? Apigenai. Tikrai apigenai. Žiauriai maladės. Ir ledo gavom. Ledo. Ice cold baby. Dikumoj, ledo, turim. Triple A. Pažins baną. Tiša. Ko tildai? Mane užtildė, aš čia monologą variau. Ko čia slėp? Viską rodom, kaip viskas yra. Čia mūsų pietų, ne, vakarienės stalas. Ant penibordų. Tai va, traskysim savo gėrį. Tai žiūrėkit, koks sūris deformavos nuo šilumos, bet labai kvepia pienu. Tai tikriausiai geras bus. Na, dar duonos, o iš Lenkijos duonos. Kvepia, valgoma. Ieškom, kur galėtumėm šiandien pasistatyti palapinę. Ir norim statyti kažkur arčiau to kalno, bet... kad ten patekti, teks eiti per išdžiuvusią upę. Ir vėl kaip Izraelis. Ką pasakysi? Kaip tau šita gamta? Nieko, fainai. Tu gal atsisuk kaip šneki? Gal ne. Tai bandysim gal čia mėgoti.
kažkur. Čia varnų daug, reiškia ir vilkų turi būti. Epkos patarimai. Le, kaip tu čia mėgos? Kur tu akmenukai? Radom vietą? Radom, dar šiltą, išgulinėtą. Tai tikriausiai mėgosim čia. Čia akmenių žodžiu. Visam laukė neradom nieko gero, tai... Man koks skirtumas, žmonės ten anadą tu mėga, tai ką, akmenų negalim pamėgoti. Tai žodžiu, mėgosim čia. Žiūrėsim, kaip bus. Kaip sekas Efka? Efka and Gvidas going deep. Atviri pasikalbėjimai prasideda čia, mūsų chatoje. Viduryje niekur greitkelis už 8 metrų gal. Čia Gvidas, karočio, kažkokius gyvūnus girdi ir plema fobijas kelia. Babalas kažkoks. Daryk duris, barikadojimus. At ką daryt? Taigi, ai, man tai reiks telefono pasimti širšaus. Jo, tai gausi traukti arba nežinau. Arba pjauti šitą gaidį. O dabar mano kojinių tvaikia. Mes eisime mėgoti. Ir tikėkime, kad rytoj mes pratesim šitą video. Kadangi mūsų nieks nenužudys, o negvidai. Tikiuos. Tikėkis.